Šitas yra toks etiketė, bekišo vilkai iš užupio. Jo, yra. Bet ar atrodo per tave? Čia būnė. Nu, kažką tai... Man labai ne, ne taip, bet taip, bet mes kartais taip, kartais ne. Buvom kažkada. Pasme, tos kartus, kai mus rodė per televiziją ar grojo per radiją, nu, būtų galima skaičiuoti ten vienos rankos, net ne dviejų. Labai nedaug. Bet ne, gal nelabai žmonėm įdomu iš tikrųjų. Ir patys nelabai dirbam prie reklamos. Ir plus mes patys visiškai nedirbam prie savęs reklamavimo. Bet visokie festivaliai laimėti ir taip toliau, nu tai, žinau. Susideda, tiesiog, nu jo, yra tas Bekešo vilkai iš užupio. Tebūnie. Jeigu tai užupio vardas dėl to gerės, tai labai, tada labai smagu.